Nuo tankų tikriausiai pradėti. Nori nuo tankų pradėti. Sveikas, Audriu. Sveikas, Algi. Gerai, kiek to čia šitie dalykai? Gerai, kiek karas truks tu man pažiūrėjau? A, va čia yra įdomus klausimas. Karas truks tiek, kiek norės Amerika. Tiesiog. Tiesiog. Europa čia prisilpno žaidėjas. Ir susiskaldęs. Ir susiskaldęs, bet dar tu nelabai silpnas. Vat, iš viso šito, kas buvo per šitą praėjusią savaitę, daug šnekama ir rašoma, ypatingai po Ramšteino susitikimo ir po to, kai Vokietija buvo išprievartauta leisti leopardus tiekti ir kitus dalykus, šiaip jau daug protingų žmonių abipus Atlanto iškėlė klausimą, kad iš esmės vis tik tai bent jau vienu klausimu galios polius Europoje smarkiai pasislinko link Link up. Link mūsų. Link mūsų, gerai. Link mūsų. Čia iš karto turiu pasakyti, kad pavyzdžiui, ne visi su to sutinka ir vienas britų autorius, gaila, pamiršau dabar pavardę, bet iš tų jau turim tesnių, jisai pasakė, kad taip sako, na, iš tikrųjų Vokietija buvo išprievartauta, bet pirmas dalykas tam, kad iki galo da prievartauti reikėjo vis tik tai Amerikos pastangų, vienas dalykas. Antras dalykas, vis tiek Europos Sąjungoje kol kas žaidžia pinigai ir ekonomikos galios. Ir be jokios abejonės, supranti, Vokietija ypatingai kartu sudėjo su Prancūzija, kuri tam tikrais ypatingai Rusijos klausimais remia Vokietijos poziciją. Aišku, vis tiek yra daug stipresnė už, tarkim, visą Baltijos šalių, Lenkijos, Rytų Europos šalių bloką. Net jeigu prie jo pridedama Skandinavija. Bet čia jau kitas autorius, aš gal net jį pavardinsiu, kad būtų šitas dalykas. Skandinavija. Skamba truputį dviprasmiškai turint omeny, kad mes pagal nutilėjimą ten įkeliam ir Suomiją, nors geografiškai jinai nėra. Ne, bet čia apie tai pašnekėsim, čia bus didelė tema iš laidos. Vat, šitas toksai, Philip O'Brienas, jisai yra profesorius Škotijos St. Andrew universiteto, jisai prieš vat, jau po šito viso. Taip, leopardizacijos Ukrainos konflikte, jisai parašė Atlantik straipsnį, tankai Ukrainoje perstumė galios balansą Europoje. Nu, čia jau taip pretenzingas toksai užvardyjimas, bet jisai atkreipė dėmesį į tai, jog net ekonomiškai šitas Skandinavijos, taip šiaurės, Baltijos šalių, rytų Europos blokas, jisai savo trijų trilijonų bendrojo vidaus produktų yra jau daugiau negu Rusija. O turint galvoje, kokiu greičiu vystosi, pavyzdžiui, Lenkija, kaip ir kitos šalys, bet Lenkija ypatingai smarkiai vystosi, yra prognozuojama, kad po 10 metų, čia Pasaulio bankas ir Tarptautinis valiutos fondas tai prognozuoja, kad Lenkija savo vidaus produktų susilygins su Kanada ir Didžiąja Britanija. Na kai. Ne, tai, ir tai yra pilnai tikėjai. Kanada nebūtų sunku, bent jau formaliai, nes Kanada ir Lenkija yra beveik tiek pat gyventojai. Ne, turime galvoj supranti, ant galvos turime galvos produktus. Okay. Taip, tokiu būdu mes jau daug aukščiau esame. O tai mes esame daug aukščiau už Lenkiją. Nežymiai, bet esame, supranti, ir mes irgi vystomės, bet tiesiog Lenkija ypatingai sparčiai vystosi, plus Lenkija yra 40 milijonų šalis, supranti. Tai, kaip Kanada. Tai duoda akumuliacinį efektą jau šiandien. Yra šitas dalykas. Nu ir vėlgi supranti, kaip jisai pastebi, kad Norvegija, Danija, Suomija ir Lenkija kartu sudėjus planuoja pirkti 150 F-35. 150, čia labai neblogai. Tai yra jau rimta oro galia. Turint galvoje, kad aš atsiminu, kaip Britai rinkosi lėktuvą ir priežasis, kai jie pasirinko F-35, jie jau tą programą, žinai, visą, tai jie paskaičiavo, kad vienas F-35 atstovė 10 standartinių lėktuvų, iki tol turėtų, žinai. Net taifūną? Ką? Tai taifūna, gal penkis kokius jis. Oi, sekundė, taifūnas, nepamiršk, jisai buvo užplanuotas labai, labai ambicingai, bet jo nelaimiai, jo vystymas vyko šaltojo karo pabaigos metu. Ir kada Sovietų Sąjunga subirėjo, daugybė galimybių, kurios buvo iš pradžių planuotos taifūnui, buvo tiesiog nubrauktos vardant greitesnės produkcijos ir jos atpiginimo. Bet taifūnas išėjo kastratų. Bet jeigu taifūną dengia debesis F-35, tai jis labai geras arkliukas yra. Nu be abejo.
Čia būtų galima daug šnekėti, supranti, bet, ja, bet ne tai tema. Ne tai tema. Nes, supranti, vat, būtent tas, kaip Brianas pažymė, būtent šitas regionas, tai yra Skandinavai, Baltijos šalis, Lenkija, Čekija, Slovakija, Rumunija, tai yra tos šalis, kurios į karą Ukrainoje žvelgia kaip, tiesiog jau, jos mato, kad karo pabaiga tai yra Rusijos sutriuškinimas. Ar tai yra pergalė pasiekio tarp, sakykime taip, buvo pradžioje du konceptai. Pirma, neleiskime Ukrainai pralaimėti, antra, leiskime Ukrainai nugalėti. Tai neleiskime Ukrainai pralaimėti, tai buvo pirminė Amerikos pozicija ir iki šiol taip tebėra Prancūzijos, Vokietijos pozicija. Tuo tarpu Baltijos šalis, Skandinavai, Vidurio Rytų Europą iškart sakė, Ukraina turi laimėti. Ir vat tas Vokietijos išprievartavimas, jisai iš esmės už to bloko persvarą parodė, kad ta Ukrainos pergalės blokas, jisai šiam momentu laimėjo, aš taip pasakyčiau. Nereikia nepamiršti, kad šitas blokas neleiskime Ukrainai pralaimėti, irgi tebėra stiprus ir jisai labai įtakingas ir ar galiausiai aš to pasakysiu. Jeigu mes paimsim, tarkim, apie Amerikos poziciją ir ypatingai dėl tų Abramsų, kur iš jų reikalavo, nu, tiesiog trumpai primenu, kas galbūt praleido, Šolcas pasakė, kad jisai duos leidimą tiekti leopardus Ukrainai, jeigu Amerika irgi pradės tiekti Ukrainai Abramsus. Tai buvo grinai politinis reikalavimas, kadangi